šokėjas padėjai? Šokėjas padėjau, šokėjos iš tikrųjų sėdėjo salėje ir labai palaikė, bet tiesiog nusprendėm, kad vat, finalui reikėtų kažkokio tai įspūtingesnio šau, todėl pasirinkom Ugnies valdovus būtent. Neišsigandai viso to tokio šurmulio? Ne, iš tikrųjų neįsigandau, buvau tikrai nudžiugus ir labai labai patenkita, kai pamačiau visą šau. Iš kur toks energingas savo pasirodymas? Iš kur semiesi? Iš vidaus, nes mano svajonės tiesiog pildosi akise ir jos nepaprastai laiminga ir tikriausiai dėl to, nes esu labai labai laiminga, viskas yra labai labai gerai ir tikriausiai iš tenais iš vidaus ir ateina ta energija. Tas begalinis noras pasirodyti scenoje ir stovėti ir dainuoti, tai iš tenais tiesiog tikriausiai ir yra. I would like to know the loss that had to go, that long we hold would be into your life.